Sveiki, esu Rima Aidietė, knygos Dekupažo magija autorė. Šią knygą išleido leidykla Alma Litera. Knygoje rasite įvairias daiktų dekoravimo technikas bei nuoseklius paaiškinimus, kaip iš paprasto daikto sukurti gražią namų interjero detalę ar nuostabią dovaną artimam žmogui. Šios pamokos tikslas – išmokti išdekoruoti šią medinę arbatos dėžutę. Dangtelį mes apklijuosime ištisinę servetėlę, o pagrindą išdažysime medžio beicu. Štai taip atrodo dėžutė. Ji medinė, nieko neapdorota, nedažyta. Todėl jos paviršiaus nereikės nei šlifuoti, nieko neapdoroti. Bet jeigu jūs dekoruojate dėžutę, kuri yra sena, lakuota, nepamirškite jos paviršiaus gerai nušlifuoti. Daugiau patarimų rasite knygos Dekupažo magija skyriuje paviršiaus paruošimas. Darbui reikalingos priemonės: servetėlė, akriliniai dažai, medžio beicas, žirklės, teptukai, klijai, lakas, švitrinio popieriaus kempinėlės. Beicas – tai yra priemonė, kuri įsigeria į medį, jo neapsaugodama, bet suteikdama jam kokį nors atspalvį. Beico, kaip ir akrilinių dažų, lako, galite įsigyti visur – ir rankdarbių, ir statybinių prekių parduotuvėse. Įsipilame nedidelį kiekį beico į indelį ir būtinai mūvėkite dirbdami pirštinės, nes beicas labai įsigeria į odą ir jį sunku išplauti ir porą dienų rankos bus purvinos. Beicas skystas, todėl jį dažyti reikia atsargiai, bet jis labai lengvai įsigeria į medieną ir išryškina jos grožį. Neuždažo medžio faktūros, o dar gražiau paryškina ją. Štai pažiūrėkite, kokios gražios rievės ima matytis. Jeigu beico užtepsite daugiau, spalva bus intensyvesnė, jeigu mažiau – šviesesnė. Todėl galite lengvai šį procesą valdyti. Taip išdažome visą dėžutės pagrindą atsargiai, neištepdami dėžutės dangtelių. Kai beicas išdžiūva, galime nudažyti dėžutės dangtelių baltais dažais, nes servetėlė įgaus intensyvumo ant balto fono. Vėl dažome atsargiai, stengiamės neužeiti už kraštų. Štai mūsų dėžutė išdžiūvo. Dabar galėtumėm jos pagrindą nudažyti šviesią spalvą. Beicas su akriliniais dažais labai įdomiai reaguoja, jis tarsi prasimuša ir suteikia akriliniams dažams visai kitą atspalvį. Štai kiek įvairiausių atspalvių galime išgauti, dažydami tamsų beicuotą paviršių akriliniais dažais. Bet jeigu jums patinka tik beicuota mediena, prašom, šis rezultatas yra taip pat labai gražus. Mūsų dėžutės pagrindą mes padažysime šviesiais dramblio kaulo spalvos dažais ir pasižiūrėsime, kokį efektą išgausime. Dabar ant beicuoto pagrindo švelniais potėpiais tolygiai tepame dažus. Na štai, nudažome ir matome, kaip rudas beicas iš apačios pradeda tarsi prasimušti. Nudažome, padedame dėžutę vėl džiūti. Kai pagrindas išdžiūva, galime jį pašlifuoti švitrinio popieriaus kempinėle. Tada dar stipriau prasimuš apačioje esantis tamsus beicas. Jeigu šlifuosime daugiau, rudos spalvos atsivers daugiau. Jeigu mažiau, šonas liks šviesesnis. O dabar imsimės dangtelio dekoravimo. Šįkart ant dangtelio klijuosime pakankamai didelį servetėlės gabalą, visą jos ketvirtį. Pasimokysime, kaip reikia klijuoti didelės servetėlės. Šiaip knygoje Dekupažo magija jūs galite rasti net 3 servetėlių klijavimo būdus. Ši dėžutė idealiai tinka visiems 3. Šįkart servetėlę klijuosime sausuoju būdu. Išsikerpame reikalingą ketvirtį motyvo. Ir būtinai atskiriame servetėlės sluoksnius. Niekada nepamirškite to padaryti, nes 3-sluoksnė servetėlė priklijuota atrodo labai prastai. Jeigu servetėlė neatsilipina, kaip šiuo atveju, reiktų papūsti ją. Ir tada sluoksniai lengvai vienas nuo kito atsiskirs. Neskubėkite, darykite tai švelniai, nes kartais jie būna sulipę.
Štai turime darbinį servetėlės sluoksnį, kurį mes pasidėję į tinkamą vietą klijuosime. Norėčiau priminti, kad sudrėkusi servetėlė visada pasiplečia šiek tiek. Todėl, jeigu ji čia kažkur užeis už kampų, nieko baisaus. Dabar nekarpykime. Klijuojame teptuku, minkštu, plačiu. Jis yra labai patogus tepti, nesugadina servetėlės. Ant servetėlės centro šiek tiek užlašiname klijų. Jų neturi būti per daug, bet ir neturi būti per mažai. Ir po truputį nuo centro kraštų link, milimetras po milimetro, stumiame klijus. Šiek tiek kilstelėme servetėlę, kad nesusidarytų raukšlės. Svarbiausia, kruopščiai, pamažu, nenaudodami jėgos ir neskubėdami. Na va, mes vis artėjame kraštų link. Žinoma, servetėlę galite priklijuoti bet kokiais klijais ir kanceliariniais, jokios bėdos. Bet didelį plotą klijuojant, žymiai patogiau dirbti su profesionaliais dekupažiniais servetėlių klijais, kurie yra kartu ir lakas. Ir todėl servetėlė tampa tarsi standesnė, patvaresnė ir ją žymiai lengviau priklijuoti. Lengviau priklijuoti gražiai, tobulai. Todėl patarčiau klijus rankdarbiam pirkti specializuotoje parduotuvėje. Na štai ir viskas. Servetėlė priklijuota, nuvalome perteklių klijų ir galime palikti ją džiūti. Na štai, servetėlė jau išdžiūvo ir jos padidėja, atsilupinėja kraštai labai negražus, bet patariu nenaudoti nei žirklių, nei peilio, o tiesiog paimti stambaus grūdėtumo švitrinę popieriaus kempinėlę ir nušvitruoti. Nepamirškite, kad reiktų švitruoti vieną kryptimį, iš apačios į viršų į apačią ir matote, kaip gražiai atsiskiria nereikalingas sluoksnis. Štai ir viskas. Dėžutės dangtelis baigtas. Dabar laikas pasirūpinti dėžutės vidumi. Toks vidus tikrai likt negali. Ką su juo daryti? Yra keli variantai, vėlgi skonio reikalas. Dėžutės vidų galime išdažyti tuo pačiu medžio beicu. Atrodys gražiai ir tvarkingai. Galime dėžutės vidinėme dangtelyje priklijuoti paveikslėlio motyvą, vidų išdažyti kontrastingom spalvom. Tai jūsų skonio ir fantazijos reikalas. O jeigu dėžutė būtų skirta papuošalams, labai gražu, jeigu jos vidus būtų išklijuotas filcu. Tai yra dirbtiniu veltiniu. Filco galite nusipirkti visur. Rankdarbių parduotuvėse, jo būna lapais, būna matuojamo. Ir audinių parduotuvėse taip pat galite jo rasti. Na štai paskutinė kraštinė prilipo. Dabar galime pereiti prie paskutinio darbų etapo – dėžutės lakavimo. Lakuojame būtinai akriliniu laku, nes jis yra bekvapis, greitai džiūvantis ir uždarose blogai vėdinamuose patalpose geriau naudotis juo. Teptukas taip pat yra labai svarbus. Teptuko kokybė lemia jūsų daikto grožį. Jis turi būti minkštas, nemėtyti šėrių. Dirbdami, dirbkite pamažu, neskubėdami, nes greiti judesiai sudarys ant dėžutės oro burbuliukų. Kiek kartų lakuoti dėžutę? Tai yra kiekvieno meistro reikalas. Bet sakyčiau, 3 kartų tikrai pakaktų. Kai kurie dekupažo meistrai mėgsta blizgų storą lako sluoksnį ir dėžutės lakuoja net po 14 kartų. Dabar šis lakas blizga, bet vėliau išdžiūvęs jis taps matiniu, todėl kad mes tokį pasirinkome. Jeigu jums labiau patinka blizgantis paviršiai, pirkite blizgų laką. Šitokiu būdu išlakuosime visą dėžutę ir paliksime ją džiūti. Noriu pabrėžti, lakas turi gerai išdžiūti. Prieš lakuodami antrą kartą įsitikinkite, kad jisai sausas. Priešingų atveju ant jūsų dėžutės gali atsirasti baltų dėmių. Štai ir viskas. Dėžutę paliekame džiūti.